norėk pradėti reportažą, ne Modesta. Pasirodyk. Moka, čia tas, kur yra. Ką? O algos tai nemoka. Algos tai nemoka. Grina, kaip iš kokios laboratorijos gamyklos čia varom dabar. Situacija tokia. Čia kaip viskas yra padaryta ir vata sudėta, karkasą surinkti. Lubas turėm pasidarė. Čia seina yra išlyginta visą jau irgi. Čia karkas joks toliau užrinkts, kams ten suformauts. Bet buvo problemėlė. Galvojom, kad čia molis yra šitoj vietoj suspalės po lubom. Bet čia pasirodė okonradom. Čia neišlaks nei da kažkas. Šį grina onglis kažkokį, o dulkėjimą tai nesvietiški. Tai šiandien biškį vėliau atvažiavau, nes vakus turėjau pridauti, kaip sak, ką pabūtom kažkas. O Modesti ton tarp jau išsiardė. Lubas ir iškrat visko. Dabar liek tik tas išsisemti visą tom brūdą iš čia. Į kaušą traktoriaus. Išsilopti tas visas lubas, nes norėjom padaryti lubas veidam aukštė, kaip čia ir. Ką būtom į čia, nes čia gaunas labai žemą lubus tos. Tai, žodžiu, šiandien dar būsimės biškilėlį. Susitvarkom iki naujų metų bardaką, kad būtų ramu po naujų metų. Palinkėkit mums sėkmės. Fū, nuposi pragarai neblėk jau. Ką atrodo, gera respiratorius į kostiums. Būtent buvo čia tragedija. Vo, į čia jau beveik švaru. Tai su sautalma kitas putekliu. Bišk viskom prasipučiau. Išsivarėvė lauką, aišku, da kažkiek nusėstų dolkių. Ir. Ant vatos irgi biški nusėda, bet paviršiau su putekliu gražiai iš toliai praputį ir viskas nusivalo iš tikrųjų tos vatekis irgi. Tai beliek tik tą realią išsisiurbliauti viskon dabar čia vidau. Jei bus švaruma. O, Modestic nuplaus trinkelis su jo. Nuo poro štavo, kiek purvelį paliek. Nuo tų unglių. Aš da biški prasipučiau vatą, nu va, išvarį vatelį. Kaip nieko nebuvę. Gražu. Žodžiu, mažiau nejaučiu pasiimsiu orbinėsas pamiršys. Išsisvirbliausiam. Dar gal nusilupsiam tas visas lentas šalenštas. Ir bus gera. Pragaras zona čia. Žiaurumėlis. Družba 2, ready. Vo, ką aš sugalvojau. Šiandien turiu tokį planą, kad reikia išsipjauti tus du balkius lauko, nes tas įsitrėščia vis laik prabėgda vunto balkios, tai vis įsupojus tas įsveiks. Tai naikinsiam į ton šalien, paliksiam tik ten surišėm priseinas ir čia surišėm priseinas, plus tai du balkia pasirems čia untuos einėlis kažkiek tai. Įpjaus da gal kokį tarp čia į frezaus, kad paremti. Ir galės apsišeltinti čia lubas, o dabar po kol kas reik nupjauti šitą triošiną seną. Tai va te pasikabinau, kad nenukrestų. Bandysiam rėžti. O, kaip gražia. O, kaip gražia. Kybo. Dabar reikia puvėjim gal, pubėški nusileso. Ir tada išpjausiam da to pusę veinu.
Vau, kažkokie stebuklą. Prieš tai 2 savaitės sugeb pralyti, iš dainos, vandens privaryti, o dabar pažiūrėkite. O dabar balta laukia. Prisnegi normaliai, per kokį sprindį prisnegi per naktį. Ir dabar das naiguliau. Na, įdomia. Ui. Oi, ankstyvas rytas. Kap sunkia keltis yra, bet reikia. Žodžiu, važiuonam pasimsiam Modestoką. Važiuonam darbuotis. Bet ir slidė, aš pasakysiu. Vakar nuryt medį išlap tribos dar. Ir vakar pradėjo šalti. Ir naktį užsnega dar. Nu, tai fantastikė, lėlisdavo ir kaplets. Pastildam radį, kad negaučiau baną, nes paskutinį metą V-like gaun. Copyright. Neapsupran, ko čia barek daryti. Jokios muziks neapgali uždėti niekur. O, ką? Vakar nieko nebenufilmavau. Ko aš čia veikiau, kaip išsipjoviau tus balkius. Tai žodžiu, paėmiau dar, susitvirtinau ton. Perdengėmą iki gal čia vis. Persišaudžiau, persisukau, kur reikiai. Susiformavau saiks vidinis kampus. Čia užsipučiau skilits, ten su vatom užkaišiau, nes buvo didesnė tarpa. Čia nusileidau grotelį, žodžiu, susiveinudinau su ta pusištas, čia su družba. Išsipjaušiau tom vėsą rostą, kad nemaišytom, ko praėtų mūsų čia gražią uždirbti paskiau, nes mums buvo žemiau. Atrodo neestetiška kažkap, bet čia pjauti išilgau, taip aš nenorėjau su to družbų, kai būčiau užsižaidęs. O dabar tokias trumpas gabalas, bam. Nu, po čia susipjauščiau ir išdaužiau viskon laukon. Tai, žodžiu, liek tonsai eina dar susitvarkyti apšeltinėm. Ir čia, bet čia gal dabar tuos nedarys, nes čia vidinis eini. Gal netgi čia sugalvos kabelis elektras iškiš kažkur pro nugarėnį posį. O čia, kadangi lauks, tai reikia iškart jau susitvarkyti viskom. Nu, į čia da užsidėjo vatnešę, sakė, liktais kabeliuntos eins, akių roziečių nebus. Tai toks plans šiandieną mūsų. Reiks susitvarkyti vis bardakais, išlauti, išsivalyti visko ir viniosiam čia garą plėvelį, bim, lubas visur, čia seina. Žodžiu, prasidė šiandien visokiais sandarinimo darbai. Tai va, gal ėtimo rodas įsijungti radijušką, nešti visas šmutkis kažkur į veino kampą ir ėti darbuotis. Taip, tikrai. Vakar nuėmiau cilkelį šautuvau jau, vis pašaudžiau vinių. Nu, vienis tai tuo pat gamintojos kaip V-like, teik 17 laipsnių, kur turėjom šautuvus, teik čia 34. Tik tas, kad čia yra, irgi žiūrėk su pilna galvutė. Galvojau, kad bus puseinį galvutė, ne, čia irgi pilna galva. Tik tas, kad su popieriu jungtas, ne su plastiku. Ant tų senųjų tai su plastiku kažkur damo rodos tur. Va, čia šitas yra plastikų jungtas, o čia su popieriuku. Bet teiktos į laukinis vienis, aš vidinių vinių ir neperku, kad nesimaišyti. Nes paskiau gali kartais neatskirti ir sušaudyti laukį vidinis vinis. O vadau, laukinis, tai aš vis laik perku laukinis, kaip sak, jok varga nematau. Žodžiu, kaip sakiau, cilkelį nuimta. Nu, visai nebloga pakulkas atrodo šauda. Dar kampų reikės pabandyti šaudyti, nu, ta prasme, tepštas kapuns šauni kerti. Teisė tai labai gera šauna. Žodžiu, reikia užsitaisyti vinuku ir ėti prasipleškinti vis tus makarons, nes dabar viskas daun tvarštų tebė, tai da išausiam po kelis vinukus, ir bus rame. Dausiam brigadininko išbandyti. Atlesk. O dabar prispausk. Ne, atlesk. Nu, o dabar. Šauk. Op, ne, šaun. O, bam. Normaliai, gali serijom varyti, kaip sak. Jok vargas, tas pist. Ir gan gerai ton med visai įkerto, ne? Da net įvažiau vienelį vedu, tai
Kaip ir fantastika. Na, biški dujom pasmirda, ne? Švelnės smirdu įtiem. Ką? Bet nėra sunkus, nu, jis čia ganėtina lengvus, iš tikrųjų paėmus. Jaučiu, ar nebus dar lengvesnis negu tai mūsų bostičio metalinė. Man taip atrodė irgi. Gera, žodžiu, gal šaudyti. Nu, žiaurė gera. Gali varyti lygiai taip pat kaip su orin, praktiškai jokių stabdžių nėra. Tik tas įdomia, ką puns aišku dirbs priminus. Pakolkas tai visai gerai. 1,34 laipsniok, dujų baliunėlis į batareiką. Kodėl tu iki pasirinkau šautuvą, todėl kad dujus senami pigesnis negu paslaidau. Paslaidau dujus apie 50 eurų arba turi pirkti ar su vienim, bet advienis ir gaunas brongis. O čia baliunėlis kažkas tai 9 eurų rodos. O vienis irgi gaunas dar pigesnis negu tos mūsų 17 laipsnių, 304. Tai žodžiu, ledas. Va, švara. Su vogelių ritmu darome švarą. Prasišlaviau, išsipučiau, visi nešėm visą baraklyną, beški lauk. Beški dabar įtompos, tuo ko reiks paskiau, nes pradėsim vis teik nutos pos viskon daryti. Tai dar vatų beški prasipų, dar matos va tokių jaudulių biškilėlių tos vatos. Nupūsti su putekliu, kad būtų švari vata ir galės pradėti viniuoti garą plėvelę. O garą plėvelį pas mūsų jaučia vis laiką. Eurovent Active, rodos vienas iš geriausių produktų. Wow! Pirmą jaustą jau veitelė. Tai prisiskubonam tik tas patį viršų ir po kol kas daugiau niekur neskubonam. Dabar paimsim po vatuok, sakykim, makaroną. Įsispausiam čia į kampą non gražią. Įspaudus anon, uns turėtų ištemti tom plėvelį iki tai, kiek mums reikia, kad ant stovėtum lygiai. Tai abiejus kampus patuok šitą pagalį pasistatysim ir žiūrėsim, kas čia gaunas. Все, kampus turėjom įtemptus, dabar liek dar apač beš prasitompom, daug mažiau atsistoja gera. O, kaip gražia, kiek šveisia ir iš karto pasidarė. Ką užtraukim ton geltoną garą plėvelį. Turėjom 2 jaustas, užtrauktas. Tai tos veitos naudoju 2,5 pleistrą. Tuik, va, šitas tempu. Belia kiek temp į neatšokst. Tai aš manau, kad ant čia laikys tikra, pašils, ana prikips ir bus čia sandarė. Tai va turėjom tokį pleistriuką, 2,5. Sakykim, ta veita bus kaip į sandarę suklejaut. O dabar užsitaisom dar va tokių štas klijų. Garą plėvelę irgi iš tubičkas. Tai prasėsim visas va šitas kertis, apačias pagal perimetrus visur aplinkau prispausiam, apač gražiai prisiklėjausiam. O modės kaip patenkins. Šlangas nerek. Nu, bet čia tam bardakėlė dabar su šlanga būtų tragedijai. O čia savo. Paukšt. Na, biškai padariau pertrauk, nefilmavau niek. Tai ton laiką užsitimpėm ir lubas jau su garą plėvelį. Susidėjom sandarinimą jaustą papildomą po makaronas. Prisikabinom makaronus ant varštokų ir dapleškinam
iki galo viskon su vinutėm. Jau geltonom. Susitvarkysim čia tom plotą, galės, kaip saka, kraustytis iš čia viskon laukon. Užsisandarina apačias su tau hermetiku visur. Čia visas kerti šitas va, matos milinaun, tas garo plivelis klyje ir tvarkaus toliau. Čia kalidrė bus plitutis, tai darysiu ton tokį footstepą, kapun čia vadinas, nežinau, apadoks, padėlis, apadoks turbūt. Tai čia įsiklijaus plitelis, tai pasikels sate plitelį ir kadangi čia bus medienis dailylėns, anos bišk užsiles už to apvadok. Tai užsisandarin dar papildomą apačią, ten ton salafan užkelu, užreitų ir dasik prasiklėjaun su ta plivelį visur, užspaudu su makaron, čia daboj praklėjau, tai šiaip su tas klijas visur, tai manau bus viskas gerai. Ir tai jau visiam susimakaroninsiam ton seiną iki galo jau. Jūsų tema jau bedirbant. Nu, bet normaliai pajudėjom. Praktiškai viskas jau sumakaroninta. Nedaug čia betrūksta. Ta seina susimakaronins. Čia pasistačiau jau pertvarą, kad atskirs patalpas. Modės sukėš ten jau susidėjom tvarkinga. Visai nedaug belik. Čia pukulkas vatos nededam, nes čia dar parensien elektros instaliacijai, tai reik po pirm susitvarkyti ton vis nesamonka, pašalintom tus laidus iš čia ir tada galės susikėščiau čia vat, o čia viskas jau bus kaip ir ready. Čia už balkiaus užsikišam. Nežinau, kon čia daugiau da gal parodyti. Čia kadangi vidėjin pertvar, garo plivelis netraukam, tai geotekstil uždėjau, kad vata nedulkėtum, nes čia bus medienis dailylėnis sukaltas. Tai kad purtušpūns karts nedulkėtų, uždėjom toj plon, pat ploniaus turbūt geotekstil, ko iki radom, aš nebatsiminda batų mikrontintos skaičiaus turiaus anos, ir žodžiu, plonyt visišką. Tai uždėjau geotekstil, čia dausilėda garą plivelį kitos veids, nes kitė pusandarintų lubų nelabai gaunas. Tai palikom tokį žodžiu variantą. Apie seną skydinį tepštą, paskui išsitrauks, čia galės datvarkyti iki galo viskon, bet pakol kas dar čia tebe pajungti elektrą, tai niek negalim padaryti. Sako, išmes lauk viskon, tada mes jau dabaigsim čia. Nu ir tiek žinių, kaip sako, truputėlį judam. Dar susitvarkyti lėk ten garą plivelį, ten ant lubų garą plivelį užtraukti. Ir bus praktiška elektra viskas paruošta. Čia šaunam tik tas veina gulstė makaroną jau. Čia da įsidės 5 vatos į tarp. Nieko nebelyginam, nes jau prieš tai ton karkas turėjom išsilyginti, kaip sakė, idealią lygę. Makaroną įkalibrauti, tai nieks niekur nebepabėg. Sušaudom, žodžiu. Gal da po vein varštok įtratinsiam šalipas ir bus gana, manau. Žodžiu, viskas visur apklijauta, apsandarint. Visai nebdaugi balik, vaizdėlis iš pušindėns pasikeitė jau kardinalė čia. Čia dar reik įsidėti makaroniuks virš pertvars, kad būtum kur pritvirtinti lubas paskiau. Ir viskon darom iš medžiaus mes. Tai apie sami pratį Skandinavijoje per teik metų. Ir čia darom viskon iš medžiaus. Ir viskas mums gera pasidara. Jokių bėdų, kaip sako. Jeigu skaičiuoti ar metalinį karkasą, ar medinį, nurodys, kad su mediniu karkasu da netgi gal biškilėlį pigiau iš tikrųjų šiandien. Nu, bet tik tas turi meilis darbo, gal daugiau įdėti su metalin paprasčiau. Prisigrįžėtus perimetrus sukaišėjom krokodilus, bam ir išsilygina. Principi čia tas pats. Tik tas, kad čia daugiau gal kažkokių varštų panaudoja ar kažko. O princips gaunas tas pats, kaip sak. Bet kadangi čia kalas medienis dailylėns, tai metalin karkas nelabai ten naudosi. Nes nebus kur prišauti lentučių. Tai teik tų žinių, kaip sak, toks naujiems. Nauja diena, nauji darbai. Tesam toliau, kom pradėjom. Modest baiginė šitą sieną. Baigas 5, taik bet turėjom 5.
Tai turėjom dar 3,2 berots morodos und 4,8. Tai varom toks makaron. Sako, koks skirtums, kaip sako. Patys susisuksiam, nebus ko keikti, kaip sako. Ir sutaikom, kad vinučių siūlis lentelės parėtų vis laik per centrą. Tai va, taip gražiai suvedam. Istorija biškis skiras, bet nieko baisaus, kaip sako. Mediena vis teik juk. Medis tai tas pats. Patys dirbsiam, patys žinusiam, kun turėm prisidaryti. Žodžiu, čia bus tas einik beveik jau kaip ir į pabaigą. Apsišnerkšti, tai žiaurė esam čia dabar. Čia užsitraukiau, aplinkau garą plėvelį. Bum, sudėjau makaroniukus ant lubų. Šitep ten plėvelinis ledai į apač. Ir toliau garą plėvelį čia nebetesam, nes čia vidienis eina. Čia irgi vidienis eina ir. Tai žodžiu, susitvarkiau čia. O dabar varau tvarkyti į stoncein. Viens pats traukiau be išgavus rūkšlą iš plėvelis apačio. Bet nieko baisau. Nu, kaip viskas. Pabaiga jau, pabaiga. Lets. Užklijavau dar skobų. Skilutis, kur buvom pramošį su skobelėm tvirtinant plėvelį. Čia viens pats tvirtinau, tai biš daugiau skobų panaudojau. Tam kam šitas. Čia kur dviejų su modestu, tai tik tas. Praktiškai čia pleistras. Nu, keli žodžių. Keli skobelis prikabinimų plėvelis, kur viens pats teko truputėlį daugiau panaudoti. Bet nieko baisos praklėjinau visas. Kaip sako, užsandarinau. Čia su makaronint. Lets. Bumt. Jo, tai dabar reikia sulaukti, kad elektriks nepavestų. Tik tas bent jau tom posmums ką padarytų. Ir būtum ledas, mes galėtumėm darbautis, tada tom kombarį rušinėti iki gal. Žiūrėkti, kaip kreivą plėvelį užtraukiau. Atrūka kreivas eina dabar į. O čia tik plėvelį kreivą. Nu, ir negantuo dar į čia nesuvedžiau kampų. Dievi, tu mona, kap čia dabar bus. Tragedijai. Kaip ten Robert Sakmilenčius, Robertai, tai kodėl šitaip nepadarei? Ir aš sakys, nes man vienoda šveita. Čia užsisuks visur. Gipsai. Ir man visiškai, kaip sak, vienoda šviečia, kur tai varštuka bus, vis tai, kad neus išpakliaus. Modesta. Ką? Pritark manį arba paneik mano nuomonį, kur nors sakyk. Sakyk, kur nors, sakyk, prisifeilina, prisipjovė, grybai, viskas. Niek. Ir kapi, kaip sak, estetika gal biški nukentėjai, bet estetika čia 2 dainom lygia. Po 2 dainų čia nieko nebebus matyti, kas čia buvo padaryti. Tavo žodžiu, jaučiu, kaip sak, reikia užbaigti. Viduosik, užteks moro čia bafilmauti. Susitiksėm, kaip sak, kad gipsinėsimės, dėsim vat ir gražinsiam toliau čia ton vis vedu. Modė sak, viso gero.